Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Atlikime kartu meditaciją. Pradžios ir pagrindo maloniai gauti. Ateinu Viešpatie į tavo akivaizdą. Esu čia ir dabar. Ir dėkoju tau Viešpatie, kad galiu būti čia. Kad tu mane pasirinkai, mane pašaukiai. Ne tik žodžiais Viešpatie noriu suprasti, bet ir širdimi išgyventi. Kad tikrai mano buvimas čia ir dabar yra tavo malonė. Aš šlovinu tave Viešpatie, kuris man duodi gyvenimą, duodi man išmintį, duodi man buvimą, duodi man viską, ko reikia. Keliu tave Viešpatie rankas, kuris esi čia ir dabar, visą pasaulį laikai savo rankose, laikai ir mano gyvybę. Laikai visą žmonių likimą. Viso pasaulio, viso kosmoso, visos visatos eiga. Bet ir kreipi dėmesį į mane. Sukūręs mane pagal savo paveikslą. Nori atstatyti panašumą į tave. Matai Viešpatie mane, stebi mano žingsnius. Su meile kaip tėvas, kaip mama žvelgia į savo vaiką. Taip žvelgia į mane. Į kiekvieną akimirką. Kiekvieną intenciją žvelgi mano širdį, atskiri, kas yra gera. Ir ugdai manyje tai, kas iš tavęs ateina. Peržvelk Viešpatie kiaurai mane. Peržvelk kiaurai. Peržiūrėk kiaurai mane, savo meilingų žvilgsnių gydyk mane. Peržiūrėk kiekvieną mano dalį, sielos, kūno, dvasių, širdies, mano protą, mano atmintį, mano jausmus. Kaip šviesa, peršviesk mane. Kaip ugnis, grynink mane. Kad suspindėtų viskas. Kad viskas taptų tyra, gražu, gera. Jei pasirodo kokie nors dalykai iš šios dienos, iš praeities, rūpesčiai dėl ateities, šviesk Viešpatie savo žvilgsniu. Peršviesk. Peršviesk Viešpatie, peržiūrėk. Tavo gerumas tegu šviečia manyje. Tavo gerumas. Tavo mylingumas, tavo kūrybiškas kūrėjų žvilgsnis.
paliečia giliausias mano širdies kerteles. Žvelk ieškoti į mane. Tu matai kiekvieną mano momentą, kiekvieną mano žingsnį. Stebi kiekvieną mano pasirinkimą. Savo malonę įkvėpė, raginė, skatinė. Rinktis tave, rinktis tavo žingsnius, tavo žvilgsnį. Žiūrėti į tave. Visu savimi atsikreipti kaip į saulę, giliai, kad atsikreipti. Taip ieškoti atsigrįžiu aš į tave. Visa, kas manyje, tegu būna pakylėti į tave. Visa, kas manyje, tegu šlovina tave, tai tau atsiduot. Todėl viską, ką matau, tau pavedu. Atskirk manyje grūdus nuo pelų. Atskirk manyje auksą nuo priemaišų. Tikrą dvasę nuo nedvasios. Tai, kas tau priklauso. Kad į tave kryptų, į tave atsivertų. Peržvelk viešpatį mano širdį. Permatyk mane kiaurai. Maloniai pažvelk ir įvertink, kas tau patinka, sustiprink tai, kas tau patinka. Išryškink tą grinuolį manyje, tai kas tau patinka. Palik manyje savo žavesį, savo džiaugsmą, kurėjo džiaugsmą, tėvo džiaugsmą. Įtvirtink manyje savo džiaugsmą, savo nuostabą, savo žavesį. Ir drąsiai viešpatie brėžk mano žingsniams ribas. Aiškiai skirk, kas yra blogi. Leisk ir įkvėpk. Visą blogą atsižadėti. Matai, kaip iš tikrųjų yra. Matai mano situaciją. Matai mano kančias ir mano vargus. Mano būkštojimus dėl ateities. Mano praeities. Nepilna sutvarkymą. Gydyk mane viešpatį. Dėliauk stipriai. Vesk mane patikimu keliu. Kad saugiai gyvenčiau, saugiai eičiau tavo takais. Duok man džiaugsmą eiti tavo takais. Įdėk savo džiaugsmą, branginimą, to, kas yra geriausia manyje, to, kokį nori matyti mane.
apsigyvenk viešpatie manyje. Tvirtai įsikurk mano kasdienybėje. Pažvelk viešpatie. Drąsiai sakyk, ko dar reikia ir įkvėpk. Taip daryti, taip elgtis. Juk tu matai, kokia iš tikrųjų situacija. Atskleis tą lobį, kuris tau patinka manyje. Įkvėpk tuo lobį dalintis. Tuo lobį gyventi. Pagerbk taip viešpatie, kas tave pašlovins iš tikrųjų. Siūsk mane, matai, kur reikia man eiti, siūsk mane. Tegu tavo palaiminimo žvilgsnis apgaubia perima mane. Atstatyk manyje savo sandorą, atstatyk savo priesakus, savo valią, kad skambėtų tavo žodis, kad skambėtų tavo žodis, tavo valia manyje. Tegu auga manyje tavo gyrybės, tu matai, prižiūri. Te auga tavo vaisiai. Pažvelk viešpatį ir gydyk, kas sužįsta. Daryk savo stebuklus. Atverk, kas užverta. Išdegink, kas nešvaru. Gydyk tai, kas sužįsta. Pasigailėk, kur reikia pasigailėjimo. Ir liek savo ugnį, liek savo dvasę. Tegu tavo žvilgsnis, tavo noras apima mane. Kaip skraisti, kaip šviesa, kaip artumas. Kaip kaitri ugnis. Kaip meilė. Kaip pasitikėjimas ir atsidavimas. Tavo žvilgsnis tegul paima viską, kas manyje išaiškėja. Kas manyje svarbu, kuo aš gyvenu šią dieną. Tegu tavo žvilgsnis mato viską kiaurai, kaip šviesa per langą. Esu tavo artumoje, tavo šviesoje, įžengiu į tavo žvilgsnį. Pasilieku tavo žvilgsnį. Iki visiško artumo, visiško susivienimo, visiško perkeitimo. Ateinu viešpatį ir pasilieku tavyje.
pasitikiu tavimi, viešpatie, pasitikiu. Tu mano kelias, tu mano tiesa, mano gyvenimas. Augu tave, viešpatie, tavo žvilgsnį. Grynėju. Ištyrintas esu tavo šviesai. Pasitikiu tavim. Atsiduodu tau. Visa, ką pastebiu keliu į tave, į tavo žvilgsnį, į tavo akivaizdą. Štai viešpatie. Tu mane myli, tu nori pasilikti su manim, man skiri dėmesį. Amžinas dangus regė tave veidas į veidą. Mokyk mane, viešpatie, dabar tavo valią pažinti. Mokyk mane, viešpatie, girdėti tavo žodžius ir persimti jais. Persimti tavo valią, tavo gyvybę. Anuo metu Jėzus bylojo, aš šlovinu tave, Tėve, dangaus ir žemės viešpatie, kad paslėpė tai nuo išmintingųjų ir gudriųjų, o preiškė mažutėliams. Taip, Tėve, nes tau tai patiko. Viskas man yra mano Tėvo atiduota. Ir niekas nepažįsta Sūnaus, tik Tėvas. Nei Tėvo niekas nepažįsta, tik Sūnus. Ir kam Sūnus panorės apreikšti? Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislikti. Aš jūs atgyvinsiu. Imkite ant savo pečių mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš romus ir nuolankios širdies. Ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Mano jungas švelnus, mano našta lengva. Esu kartu su Jėzumi, matau jo veidą, tu pakeltas akis. Visa užtikrinta stovėsena, žvilgsnį, laikysena. Ir duodi liūdėjimą. Apreiškia Tėvą, melsdamasis garsiai. Žiūri į tavo žvilgsnį, viešpatį Jėzų. Pilna pasigėrėjimo, pilna vienybės ir drąsos, pasitikėjimo. Kaip kad būtų atsivėręs dangus. Kaip kad visas pasaulis būtų perkeistas, kaip atsimainimo diena, kaip prisikėlimo diena, kaip dangų žengimo diena, kaip žmogaus sukūrimo diena, pasaulio atsiradimo diena ir matė, kad viskas yra gera. Iš tos vienybės, iš meilės, iš džiaugsmo, šventosios dvasios. Kupina šventosios dvasios, kupina džiaugsmo, kupina vienybės, aš šlovinu tave, Tėve. Dangaus į žemės viešpatį, kuriam viskas priklauso, viskas žemė, viskas yra jo rankose, Tėvo rankose. O tu vienas, Tėvo. Šlovini Tėvą,
lovinį garbinti. Ir kad apreiški mažutėliams visą šitą vienybę, visą šitą džiausmų šaltinį. Neišmintingiesiems, negudriesiems, ne kurie bando išsiaiškinti pasaulio pradmenis, bet mažutėliams, kurie pasitiki vienybę su tavim, su tėvu, kaip vaikas pasitiki savo tėvais. Taip siela pasitikė tavimi. Toks ir džiaugsmas, tokio pasitikėjimo, tokio mažumo. Leidžiuosi būti mažas, leidžiuosi būti maža, kad išgyvenčiau visą pasigėrėjimą. Leidžiuosi pasitikėti, kaip vaikas, kaip kūdikis pasitikė. Pasitikėti tavo Jėzų ir Tėvę vienybę, rūpestį meilę, pasaulį, manimi. Ateinu į tavo džiaugsmą, į tavo pasitikėjimą. Ateinu į tavo pasigėrėjimą. Į tavo vieningą džiausmą su tėvu. Ir tėvas džiaugiasi ir tamu šventoji dvasi, kuri vieni jūs. Ir sūnus džiaugiasi ir žiūri vienas į kitą. Aš esu šitam žvilgsnyje, džiaugsmo žvilgsnyje, pasitikėjimo vienimus į žvilgsnyje. Leidžiuosi būti mažutėliu, kaip kūdikis, kurį žvelgia tėvai ir žavisi. Turi planų, turi troškimų, vilties. Tai viešpatie, tegul man jie visą atsiskleidžia. Kas maža, kas patinka tau. Kad tavo pasitikėjimas Dieve augtų manyje ir mane augintų. Taip, Tėve, tau tai patiko. Koks tu geras, Tėve. Jaučiu patikimą, Tėvą, palankumą, žavėjimąsi, gėrėjimąsi. Taip, Tėve, tau patinko. Taip, Tėve, tau patinko. Ir niekas nepažįsta sūnaus, tik tai tėvas. Nei tėvo niekas nepažįsta, tik sūnus ir kam sūnus panorės apreikšti. Leisk įeiti į šitą bendrystę tėvą ir sūnau. Sūnau, leisk pažinti šitą bendrystę, nes tai yra amžinės gyvenimas. Persimti jūsų žavesiu, jūsų meilę. Persimti pasigėrėjimą, atsidavimą, vilties, atidavimą. Leisk viešpatie persimti šituo vieningu džiaugsmu ir meilę. Apreišk viešpatie man, apreišk pasaulį, savo vienybę. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, aš jūs atgyvinsiu. Įkvėpk mane viešpatie drąsiai žengti pas tave, nesigėdyti savo vargų, nebandyti savo jėgom viską pakelti, bet žengti drąsiai į tavo vienybę.
žengti drąsiai tavo vienybę, tavo meilę. Ateinu viešpatį drąsiai tavo vienybę ir tavo meilę. Pasitikėdamas, mylėdamas. Kaip vaikas, pasilikdamas mylinčiose rankose. Atpažinti viešpatį, leisk visą prislėgtumą. Atpažinti, leisk viešpatį visą mano ir mūsų prislėgtumą. Nebandyti savo jėgomis slėpti, gesinti, bet tau atverti, gerasis Jėzus. Atverti savo prislėgtumą, savo nuovargį, vargą, savo būties vargingumą, savo darbų nepajėgumą, savo nepajėgumą šlovinti, garbinti, tikėti, nepajėgumą mylėti, šventėti. Atgaivink viešpatie, atgaivink, atgaivink Jėzų. Visas rytis, visas darbas, santykius, tikėjimo malda, šventėjimo. Tarnystė, pasitikėjimą, atnaujink, atgyvink viešpatį, atgyvink. Aš prisėjimu tavo jungą, imkite mano jungą, aš prisėjimu tavo jungą. Prisėjimu tavo jungą, persėjimu tavo mokymą. Tavo nalankumų ir romumų. Romumos nalanki, nalanki širdis, tegu mane apima, įeina į tavo širdį, į tavo romumą, į tavo jungą, pasiimu tavo jungą. Nuo šiol tegu mano jungas būna tavo, o tavo jungas tegu būna man. Ačiū, kad tu prisėmi mano bėdas, vargą užsikrauni ant savęs. Vietoj to prisėjimu viešpatė tavo džiaugsmą, tavo romumą, tavo paprastumą, nulankumą, atgaivą. Atgaivą augimui, sustiprėjimui. Sustiprėjim be užmokesčio, be nuopelnų. Iš tavo, tik tai malonės, iš tavo nuopelnų. Prisėjimu tavo jungą švelnų, drąsiai prisėjimu, apsirengiu tavimi viešpatį. Prisėjimu viešpatį, ką tu man duodi, prisėjimu. Įmu, priimu viešpatį, tai ką duodi ir tau atiduodi. Pavedu, parodu savo visą, ką turi parodyti. Ir prisėjimu tavo jungą, tavo meilę. Tavo jungą švelnus, tavo našta lengva. Tavo jungą švelnus, tavo našta lengva. Tai būna mano jungų ir mano našta. Aš ateinu pas tave, nes vargstu, nes reikia pagalbos. Ir priimu tavo švelnumą, romumą. Galiu dabar kalbėti su tavim. Dėkoti, prašyti, atsiprašyti, adoruoti tavo jungą, tavo romumą, tavo širdį.
Ir pabaigiu šią maldą. Tėve mūsų malda. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teisie šventas tavo vardas, teteinie tavo karalystė, teisie tavo valia. Kaip danguje, taip ir žemė. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus Šventosios Dvasios. Amen. Ačiū už bendrą maldą.